Gerbė viešpačiui, broliai, seserys, už šį nustabą dieną. Už šį rytą, už šį šviesų susirinkimą, kuriuo mes čia susirinkę visi iš vietinės malonės, turime jo malonės vaisių čia. Ir žinote, kiekvienas iš mūsų mes esame išgirdę kvietimą tarnauti viešpačiui Dievui. Jis mums davė tą malonę. Jis mums čia visus surinko į vieną vietą. Jis davė pamatyti tą tikrąją tiesą, kuri yra tikra tiesa iš viešpaties. Ir žinote, mūsų Dievas yra tobulas. Jis yra unikalus. Jis yra besąlygiškai teisingas. Ir šiandien aš norėčiau pasidalinti žodžiu iš viešpaties malonės, kad Dievas man įdėjo į mano širdį. Ir pradžiai norėčiau perskaityti iš Psalmių knygos 119 psalmės 92 eilutės. Psalmių knyga 119 skyrius 22 eilutė. Jei tavo įstatymų nesigerėčiau, seniai būčiau žuvęs. Kaip matome, iš esmės, skaitant šitą psalmę, autorius iškelia bei šlovina viešpaties vardą. Jis iškelia būtent ir džiaugiasi tuo, kad viešpats jam davė tuos rėmus, davė tas taisyklės, davė tas gairės, kaip gyventi šioje žemėje. Ir jisai supranta, kad viskas yra skirta jam pačiam. Ir Biblijos tyrinėtojai nėra 100%, kaip čia pasakius, įsitikinę, bet tai yra numanoma, kad tai yra Dovido psalmė. Ši 119 psalmė yra Dovido psalmė. Ir kaip mes matome, kad būtent šie žodžiai, tai yra žodžiai karaliaus, kuris šlovina viešpatį Dievą ir džiaugiasi viešpaties įstatymus. Jis džiaugiasi, kad viešpats jį laimina, jisai jais naudojasi, jisai jais vadovaujasi, jisai visais gyvenasi ir jisai šlovina viešpatį. Jisai tai rodo kitiems žmonėms, kaip tai yra gera. Ar kad nors bandėte įsivaizduoti būtent šį žmogų, šį karalių, kaip asmenybę? Koks tai turėtų būti žmogus? Iš jo visų aprašymų, iš tai, ką mes turime rašte, žmogus, kuris iš esmės buvo didis karvedys, kuris buvo didelis išmintingas karalius, kuris atnešė Izraelio šlovę, kuris pakėlė karalystę iki nenumatytų aukštumų. Jūs vaizduojate tokį žmogų. Tai palyginant ir jo kaip asmenybė, tas visas elgesys, kaip didelio monarcho, pagal tam tikras moralinės normas, etiketo turus, tvarkas ir visus kitus dalykus. Mes turbūt, bet Dovydą galėtum įsivaizduoti kažką tai panašaus. Ir žinote, Dovydas turėjo vieną išskirtinę savybę, apie kurią aš norėčiau šiandieną pakalbėti, bet prieš tai aš norėčiau perskaityti, kad mums būtų lengviau suprasti būtent tą savybę. Mes turime perskaityti Mato Evangeliją pagal Matą 18 skyrių 1 eilutę. Tuo metu prie Jėzaus priejo mokiniai ir paklausė, kas yra didžiausias dangaus karalystėje? Pasišaukęs vaikutį, Jėzus pastatė tarp jų ir tarė, iš tiesų sakau jums, jeigu neatsiversite ir nepasidarysite kaip maži vaikai, niekaip neįeisite į dangaus karalystę. Taigi kiekvienas, kas nusižemės kaip šis vaikelis, bus didžiausias dangaus karalystėje. Kas priema tokį vaikelį į mano vardu, tas mane priema. Ir būtent šiuose eilutėse mes matome, kad Kristus kalba apie paprastumą. Jis lygina kiekvieną žmogų ir tobulą krikščionio Dievo žmogų tokį kaip mažą vaiką. Ir būtent Dovydas turėjo šią savybę savyje. Jis turėjo vaiko širdį, vaikišką tokią dvasę, kurią viešpas jam davė.
Ir kur mes tą dalyką galime rasti? Ir tokia dviprasmiška truputėlį asmenybė, ne? Karalius, monarchas, lyderis, etikos kažkokia tai norma, kultūra. Ir atsiverskime antrą Samuelio knygą, tai yra, čia bus antra karalių knyga pagal rusų, šeštas skyrius, dvylikta eilutė. Ir būtent pas veiksmas šiose eilutėse vyksta toks, kai Dovydas parsigabena Dievo skrynio iš Obed Edomo į Dovido miestą. Ir būtent čia yra aprašymas, kaip elgėsi pats Dovydas. Karaliui Dovydui pranešė, viešpas palaimė Obed Edomo namus ir visa, kas jam priklauso, dėl Dievo skrynios. Tada Dovydas nuėjo ir su džiaugsmu parsigabeno Dievo skrynę iš Obed Edomo namų į Dovido miestą. Kai tie, kurie nešė viešpaties skrynę, paeidavo 6 žingsnius, Dovydas aukodavo jautį ir jebų aviną. Dovydas šoko prieš viešpatį iš visų jėgų. Jis buvo apsirengęs lininį efodą, taigi Dovydas ir visi Izraelio namai nešė viešpaties skrynę su šauksmais ir trimito garsais. Matome toks netradicinis karalius, kuris iš esmės, jo elgesys toks truputėlį buvo gal nekarališkas. Jis nevengė rodyti savo džiaugsmo, emocijų, savo meilės viešpačių. Ir tas dalykas jam tikrai netrukdė vadovauti karalystėje. Ir žinote, turbūt labai nenuostabu, dėl ko mes randame būtent rašte, berods 3 evangelijose yra aprašyta, Jėzus Kristus mini, kad mes turime būti kaip maži vaikai, kad patektume Dievo karalystę. Morkaus evangelija 10 skyrius 14 eilutė. Tai pamatęs Jėzus pyktelio ir tarė jiems, leiskite mažutėlėms ateiti pas mane ir netrukdykite, nes tokių yra Dievo karalystė. Luko evangelija 9 skyrius 48 eilutė. Kas priima šį vaiką, mano vardu mane priėmė, o kas mane priima, priima tą, kuris mane siuntė. Kas tarp jūsų mažiausias, tas bus didžiausias. Mes matome, kad kiekvieną iš mūsų viešpats nori matyti kaip vaiką. Kaip vaiką dvasioje. Kaip vaiką atviro širdy. Ir labai įdomi, toks yra palyginimas, pats karalius Dovydas 131 psalmė yra parašęs. Aš raminau ir tirdžiau savo sielą kaip nujunkytą kūdikį, mano siela yra kaip nujunkytas kūdikis. Man taip labai įstrigo šitos eilutės ir aš pagalvojau, kaip tai turėtų atrodyti. Juk iš esmės nujunkytas tai yra vaikas, kuris yra atitrauktas nuo motinos krūtinės. Ir būtent Dovydas save va taip lygina. Įsivaizduokit tą mažą Dievo stebuklą, kuris atėjo į šį pasaulį, ir kuris iš esmės yra visiškai prieštas su savo mama. Ir kas vyksta, kaip va tą stebuklėlį mes atitraukiam nuo motinos krūtinės? Kas, taip galima įsivaizduoti, kas darosi jo va taip toj galvoje? Visiškas nesupratimas, kas yra. Tai yra neįmanomas dalykas būtent tam vaikui. Taip negali būti. Tai kažkas nesuprantamo ir neįmanomo, nes vaikas turi būti, kaip sakant, prie mamos. Ir būtent Dovydas taip save lygina, kad būtent jis be viešpaties yra kaip tas nujunkytas kūdikis, kurio troškimas kiekvieną dieną auga ir auga būtų su viešpačiu. Jis pats save lygina su tuo vaiku, kuriam reikia tos motinos, kuriam reikia viešpaties Dievo. Jo troškimo, jo tarnystės, jo bendravimo, jo artumo ir šventumo. Ir todėl šiandieną, mėlėjai, aš norėčiau būtent pakalbėti apie tą, kaip sakant, mūsų vaikiškumą viešpatyje. Kad mes truputėlį būtume tais vaikais ir būtent tam tikros savybės, kurios mūsų mažuosiuose yra, kurių mes jau kaip jau vyresnėjų, mes kartais prarandame jas arba mes jas išaugame, pamirštame jas.
Ir aš būtent apie tam tikras dvi savybės norėčiau šiandieną pakalbėti, jas prisiminti, dar kartą apgalvoti ir pabandyti tą dalyką taikyti praktiškai mūsų gyvenime. Ir pirmoji tokia savybė, kuri iš esmės tarpsta vaikuose ir turėtų tarpti Dievo vaikuose, tai yra nuoširdumas. Ir pradžiai norėčiau perskaityti Evangeliją pagal Joną, pirmą skyrių nuo 45 eilutės. Jono Evangelija, pirmas skyrius nuo 45 eilutės. Čia yra istorija, kai Pilypas sustiko Natanielį ir jisai pasakė, su džiaugsmu būtent Pilypas pasakė Natanieliui, kas įvyko. Kad jis sako, mes radome būtent Kristų, mes radome tą, apie kurį kalbėjo įstatymas ir pranašai. Tai yra Jėzus iš Nazareto. Ir ką pasakė Natanielis? Nu, kasgi gali būti gero iš to Nazareto? Nu, kasgi gali būti gero? Bet dabar pagalvokime, ką paskui ir mes žinome, ką pasakė paskui Jėzus Kristus, pamatęs Natanielį. Aš matau Izraelitą, kuriame nėra visiškai jokios klastos. Žmogus nuoširdžiai pasakė, nes jis taip galvojo, ir Jėzui Kristui tai patiko, jis matė jo širdį. Jis matė tą širdį, kuri buvo pas Natanielį. Ir paskui Jėzus Kristus ir pasakė, Natanielis jam ir sako, iš kur tu mane pažįsti? O Jėzus sakė, aš pakviečiant tave Pilypui, kai buvai po figmedžio, aš mačiau tave. Natanielis ir sako, rabi tu Dievo sūnus, tu Izraelio karalius. Mes matome, kad būtent tie žodžiai, kurie buvo vienokie ir kitokie, jie iš esmės buvo nuoširdūs. Jie buvo vaikiški, jie buvo pilni atvirumo ir atviros dvasios. Ir žinote, pats nuoširdumas, kai žodis, ką jis reiškia, tai yra būtent ūkiškai kalbant, kai veiksmai ir jausmai atitinka mūsų pasakytiems žodžiams. Tai, ką mes galvojam, ką mes išsakome kitam žmogui. Jūs įsivaizduokit, pavyzdžiui, mažą vaiką, kuris, tarkim, jūs grįžtate namo po darbo ir kokių 2-3 metų vaikas atidarosi duris ir jisai, galima sakyti, kaip čia, ar būtų įmanoma vaikai taip išmokinti, pribėgti prie durų, pasitikti jūs, apkabinti, pasakyti tėti, mamą, tarkim, kad jis ten rodytų savo džiaugsmą. Ar tokio metų vaikui būtų įmanoma tokį dalyką padaryti? Ar vaikas pas nuoširdžiai tą dalyką daro? Turbūt, kad tikrai, kad ne. Arba įsivaizduokit, su tokiu mažu vaiku įvykus konfliktui, vaikas taip sugebėtų paprasčiausiai, jūs jį pabartumėt, kažkas tokio kažko neduotumėt ir vaikas paprasčiausiai tą dalyką išlaikytų savo viduje. Jis nepabėgtų iš kambario, nepradėtų trepsėti kojytę ten, pavyzdžiui, arba užsisuktų, gultų ant grindų ir taip toliau. Jisai ramiai sureaguotų jūsų iš tą konfliktą, jisai nueitų ir viską laikytų viduje. Grauštų save nervuotų, pildytųsi vis po pykčių, pildytųsi savo tom problemom ir paskui kažkada dar išsiveržtų. Ar vaikai taip daro? Turbūt, kad ne. Psalmėse yra parašyta, 32 psalmėje, antroji lūtė, palaimintas žmogus, kuriam viešpas neįskaito kaltės, kurio dvasioje nėra klastos. Žinote, mėlyjei, aš padariau tokią išvadą, kad kiekvienas iš mūsų, tiek aš, tiek jūs, turime ieškoti to vaikiško nuoširdumo kiekvieną dieną. Kad ir ką mes bedarytumėm, skaitytumėm žodį, melstumėmės, visame, kame mūsų viešpats pašaukė. Ir žinote, nes mūsų gyvenime yra daug to tokių labai formalių, mandagių etiketų
ir visų tų dalykų, kurie yra iš tikrųjų netikri. Įsivaizduokite, čia neseniai man buvo toksai pavyzdys, man paskambino iš vienos interneto kompanijos konsultantas ir siūlė man savo paslaugas. Turbūt jūs esate irgi, kaip pavyzdžiai, jūs esate bendravęs tokiais žmonėms vadybininkais, konsultantais, kurie vat, būtent telefonu bando tenais su jumis pabendrauti. Jūs įsivaizduojate būtent, kokia tai yra kalbėjimo maniera, koks tai yra būtent kalbėjimo kultūra visa. Žmogus pastoviai už tą dėkoja, kad jūs palaukėt pokalbį, gali su juo tęsti. Jis dėkoja visą laiką, kad jūs esate jo klientas. Ir, žinote, man su tokiu konsultantu kalbant, jis uždavė man tą banalų tokį klausimą, kaip man sekasi. Ir žinokit, kokie, nežinau kodėl, bet jau buvau beveik be atsakas, kad man viskas gerai ir tada jis būtų man pradėjęs siūlyti savo kažkokias tai paslaugas papildomas, įrengimus kažkokius. Ir aš jo paprasčiausiai paklausiu, ar jums tikrai įdomu, kaip man sekasi? Ar jūs tikrai, ta prasme, tas dalykas jums įdomu? Ir žinot, jo mano nuostabimu, žmogus visiškai sutriko. Sutriko ir kitam ragelio gale nebuvo girdėti nieko. Ir po tam tikros pauzės jis bandė manęs tikrai įtikinti, kad būtent jam tikrai labai įdomu, kaip aš gyvenu ir kaip man sekasi. Mylėjai, todėl aš šito pavyzdžio norėjau pasakyti, jog mumise privalo tą lipsnoti, ta vaikiškas nuoširdumas. Turbūt vaikas, kuris yra 8-7 metų ir jeigu jam tikrai neįdomu, kaip jūs gyvenate, ką jūs veikiate, ką jūs darote, jis tikrai jūsų nepaklaus. O jeigu jam įdomu, pasakys, ką tu čia darai, ką tu čia suki, kaip tu gyveni, ką tu čia žiūrai. Nes tai yra nuoširdu. Ir Viešpats duoda mums tą troškimą, kad tuomet tas dalykas tarptų. Kad mes to siektumėm, kad mes būtum nuoširdus atviri savo dvasia, savo širdimi kaip vaikai. Ačiū Viešpačiui mūsų Dievui. Ir norėčiau pakalbėti dar vieną tokią savybę, kuri yra iš esmės išskirtinė. Aš pastebėjau, kad vaikuose tas dalykas yra didesnis negu mūsų saugusių. Tai yra pasitikėjimas ir drąsa. Ir iš karto norėčiau, kad mes atsiverstumėm 1 Samuelio knygos, 17 skyrių. Tai yra 1 karalių knyga rusų. 1 Samuelio knyga, 17 skyrius. Ir faktiškai nuo pirmos eilutės mes galime skaityti visą istoriją, būtent apie tą labai gerai žinoma mūsų, kaip Saulius su visa Izraelio kariuomenė surinko ir pastato stovyklą Elso slėnyje, kuriame turėjo būti mūšis su filistinais. Mes žinome, kas įvyko tenais, mes žinome tą visą eigą, kad būtent Izraelio kariuomenė, kuri iš esmės stovėjo prieš filistinus ir prieš šios filistinų gretose buvo toksai didelis karys, karžygys, galijotas, kuris iš esmės atvirai tyčiojasi iš Izraelitų. Iš paties kariuomenės. Ir dabar aš norėčiau truputėlį prisiminti būtent tą patį būsimą karalių Dovydą, kuris tada buvo kas? Jisai buvo piemuo. Piemuo ir ganė avis savo tėvo. Ir būtent smalsumo ir tėvo smalsumo pagrindu jisai būtent nuvyko į tą stovyklą pasižiūrėti, kaip sekasi jo broliams. Kadangi jo broliai vyresnieji, jie buvo kariuomenės gretose, Izraelio kariuomenės gretose, o būtent Dovydas, kaip piemuo, jis negalėjo dar būti karys. Ir jeigu tai paėmus, piemenys turbūt buvo pagal amžiaus cenzą, turėjo būti kažkur nuo 6-7 metų. Jeigu aš klystu, tikrai man atleiskit, aš tikrai nežinau būtent, bet nuo 6-7 metų į kokią 13-14 metų vaikas. Paauglys. Tai turėjo būti tokis vat, būtent amžius vaiko. Nes jau 15-16 metų, tai jau tais laikais, manau, vaikinas turėjo jau pilnai eiti į kariuomenę. Tai mes galime numanyti, kad Dovydui turėjo būti kažkur vat, tarp 8-13 metų. Jis buvo vaikas, jis buvo piemuo, dėl to jam buvo patikėta tik tai avys ir tai nedaug. Ir,
Ir būtent Dovydas atvyko į tą mūšio lauką, ne mūšio lauką, bet būtent į tą stovyklavietę. Ir jisai pamatė labai įdomų dalyką. Prieš jį stovi Izraelio kariuomenė, Dievo kariuomenė. Ir visi stovi ir visi bijo vieno žmogaus, kuris yra kitoj pusėj ir kuris atvirai tyčiojasi. Ir ką Dovydas pasakė, pamatęs visą šitą vaizdą? Kas yra šitas neapipjaustas filistinas, kad tyčiosi iš gyvojo Dievo kariuomenės? Pagalvokite, tai sakė ne karys, tai sakė vaikas. Tai sakė vaikas, kuris iš esmės va, tą dalyką matė. Jis matė, kad dideli dėdės, dideli vyrai stovėjo ir drebėjo nuo to kito filistino, kuris būtent atvirai ten juokėsi iš jų. O tas vaikutis, jisai turėjo tokį supratimą apie savo tikėjimą, apie gyvąjį Dievą ir kaip gyvasis Dievas veikia jo tautoje. Ir jis negalėjo patikėti, kas vyksta. Ir kas gimė Dovydo širdyje? Jeigu jie, tie vat vyrai, negali eiti stoti į kovą su tuo galijotu, tai gal tada aš eisiu? Eisiu ir vat nugalėsiu. Ir kas įvyksta tada? Jis jungia vyriausiasis brolis ir jam pasako ką? Kuo čia atėjai ir palikė savo kelias avis dykumai ir aš žinau tavo žydumą ir tavo širdies sugėdimą? Tu atėjai norėdamas pamatyti mūšį. Ir dabar pagalvokite, įsivaizduokit save savo situaciją. Jūs pasirinkęs esat daryti kažkokį tai sprendimą savo gyvenime. Kažką tai tokio, ko labai bijot. Ir vat brolis ateina ir pasako, tu nelys, tau ten nereikia, nu ką tu eik tu savo avių ganyti ir viskas bus gerai. Ir žmogiškai pagalvojus, nu taip, brolis pasakė, taip, ir logiška, aš per mažas, kariat man nėra ko, aš tikrai jau paskui paaugsiu, paskui kaip bus, taip bus. Dovydo širdyje gimė vis tiek, nu taip negali būt, nu jie vis tiek tyčios iš mano tautos, iš mano gyvojo Dievo. Ir tai yra neteisinga. Ir visi stovi ir laukia to dalyko. Ir Dovydas talė Saulių. Jisai ryžos ir nuėjo tiesiai pas karalių. Ir sako, ten ne vieno žmogaus širdis nenugęsta jo, būtent to galijotų. Tavo tarnas eis ir kausas iš to filistinų. Vaikas. Vaikas, kuriame yra būtent ta drąsa, dieviška drąsa eiti ir nugalėti karį. Ir kas vyksta toliau? Saulius tada prabyla pačiam Dovydui. Tu negali kauti su šitu filistinu, nes esi jaunas ir jis į karį ir nuo pat jaunystės. Ir pagalvokit, tai yra antras atsakymas, ir jau ne brolio, bet jau karaliaus, kuris tau sako normaliai, tu nusiramink, paauksi, tada galėsi kariauti, o dabar stovi kariuomenė, mes čia susitvarkysi ir nesu galvos. O Dovydas vis tiek įrodinėja. Tavo tarnas yra užmušęs liūtą ir lokį, šiam neapipjaustam filistinui atsitiks taip, kaip jiems. Nes jis tyčiojasi iš gyvojo Dievo kariuomenės. Jo širdyje dega nuostaba ir pyktis, galima sakyti, tuo, kad yra šmeižiamas Dievas. Pagrindas yra viešpats Dievas. Ir ką tada? Mes žinome, kas įvyksta tada. Tada būtent visi, kaip sakant, sutinka ir Dovydas pasileidžia jau būtent arčiau galijoto kauti su juo. Ir dar eidamas pasako, kad tu eini prieš mane su kardu ir ietimi ir skydu, o aš einu su kareivijų viešpačiu. Ir man nesvarbu, Izraelio kariuomenės, iš kurios tu tyčiosi Dievu. Ir viskas. Ir viešpas mane palaimės, nes aš darau teisingai. Ir tu nesityčiosi iš viešpačio Dievo. Ir žinote, mes žinome tas istorijos pabaigą, kas įvyksta toliau, kas nutiko filistinui. Žinome, kas nutiko karaliui, kuris pabūgo stoti į kovą su visa Izraelio kariuomenė, kuri tyčiosi iš filistino. Atsiprašau, kuris, kad galijotas tyčiosi iš Izraelio. Ir mes žinome, kas, kaip palaimino viešpas
vaiką. Vaiką, kuris patui patapo karaliumi. Žinote, šitą situaciją kiekvieną iš mūsų supa kiekvieną dieną. Taip, tai nevyksta mūšiai, nevyksta kažkokios tai kovos, bet aš jums pasakysiu, mes kovojam dar didesnę kovą, dvasinę kovą su nematomu priešu. Kuriuose mes pastoviai esame tokioj dviprasmybėj ir mes turime priimti tam tikrus sprendimus, kas liečia mūsų šeimos gerovę, sveikatos gerovę, kartais saugumo gerovę. Ir tik Viešpats Dievas mums padeda stovėti šioje kovoje. Ir aš norėjau pasakyti, mėlėjai, kad būtent tas mums reikia pasižiūrėti į savo vaikus, kurie yra drąsūs tame. Aš kai buvau vaikas, mes su tėčiu plaukėm iš Klaipėdos į Kuršių neriją, tai yra Smiltinė. Ten yra kokia 10 minučių plaukimo keltų. Ir būtent tuo momentu labai pradėjo stipriai banguoti. Stipriai pradėjo banguoti ir man tokia baimė pasirado, kas čia dabar bus. Ir mano tėtis stovėjo šalia ir man pasakė, dar ne vienas keltas nėra nuskendęs, va čia va, todėl nusiramink ir viskas bus gerai. Ir man to užteko. Nes mano tėvas man tą pasakė, aš mačiau, kad jis buvo ramus to tame dalyke, nors viduje gal jam ten virė kažkokios baimės ir taip toliau. Aš supratau, kad aš pasitikiu savo tėvu. Jo pasakymu ir man yra ramu. Ir aš manau, mėlėjai Viešpas Dievas, į mus irgi taip žiūri, kaip mes į savo vaikus, kurie būtent taip elgiasi ir daro tam tikrus sprendimus ir mes taip pasižiūrim ir galvojam, vat, nu ką tu dabar, vat, nu, ką tu darai. Tu pasitikėk manimi. Ir mes turime kaip tie vaikai pasitikėti Viešpačių Dievų ir Viešpas mūsų ves. Ir patarlių knygoje trečiam skyriui nuo penktos eilutės yra parašyta. Pasitikėk Viešpačiu visą širdimi ir nesirem savo supratimu. Mes matėme pavyzdžių iš Dovido, iš tos istorijos. Mes matėme, kas galėjo atsitikti, jeigu būtų Dovidas pasirėmęs savo supratimu. Logiškumu, nes tas dalykas tikrai galėjo būti. Mylėjai, būkite palaiminti šiandieną. Ir būkime kaip vaikai. Būkime drąsūs, būkime nuoširdus, būkime maži savo tą vadinamą asmenybę. Būkime Viešpatyje. Ir Viešpats veiks, ir Viešpats mus palaimins. Šlovė Viešpačiui. Pasimelskime.